simfoninis orkestras. Tautinis. Ir kad jiems būtų dar drąsiau, tai aš koncertą pradėsiu su Jurgita. Ir paskui viskas tęsis. Viskas gerai, gerai. Gitaros skambesio.
Mums pagros Lukas Donovan, atliks oras etiudas, mokytoja Ramunė Visbarienė.
mokytojas Linas Keliauskas. Thank you.
Kamilė Laucytė, į mokyklėlę mokytoja Vilma Stanienė.
kviečiame Jėvą Paškevičiūtę, ji pagros adagio mokytoja Vilma Stanienė. Šiamoj klasėje pati mažiausia, dar va čia mergytė, matau, sėdi maža.